Blenda met. Naujas šepetėlis. Ekstrasensų mūšis! Sveiki, mėly žiūrovai. Jūs ir vėl žiūrite Ekstrasensų mūšį. Nežinia, kas čia dedasi Juliaus Janonio gimnazijoje. Bet mes pasikvietėme 3 ekstrasensus, kad išsiaiškintų, kas čia vyksta paslaptingo. Daugelis žmonių bijo čia įeiti. Tad žiūrėkite. Я Евгения Стальченко из Папишкю деревня, это около Растинену Капинес. Norėjau čia dalyvauti, nes pamačiau Ekstrasensų mūšys pirmas sezonas ir man supratau, kad turiu galių. Ir tikiuosi jūsų palaikymo. Dzień dobry. Aš Narimantė Kibir. Esu grynaveislė Lenkija. Gimiau Poznanės priemiesty. Savo gebėjimus ištobulinu laidoj. Nepaaiškinami faktai. Nu vot. Dziękuję. Aš esu Vardenis Pavardenis. Kai aš gimiau, mirė mano močiutė. Visi tikėjo, kad turi jos galių. Susipažinkite su ją, ji čia. Pamojok, močiutė. Ji man pasakojo daug. Mane palaiko visas kaimas. Taigi, dabar atėjo laikas išbandymams. Pažiūrėsime, ko jie verti. Pirmas išbandymas. Reikės pajusti dvasią. Ir ką jie žino apie šią dvasią. Žiūrim. Dvasia, dvasia, kurgi tu? Ar slepiesi po stalu? Olegas Triuchanas! Garbė tau! Šis uždavinys buvo ganėtinai lengvas. Olegą radau lengvai. Atleiskite, bet vyrišką balsą aš išgauti negaliu. Da! Čia yra dvasia. Ateik. Ateik. Aš tavęs neįskrausiu. Ateik. Negaliu tęsti šito išbandymo, dvasia pyksta, dvasia negerai, nebenoriu tęsti. Ir negaliu, mane čia drausko, čia dvasia, čia blogos dvasios yra ir man čia bloga energija, dvasiai reikia ramybės, jį prašė palikti, sako paliktų mane, prašau, man reikia ramybės ir aš turėjau atsisveikinti su dvasia ir... Oi, paladavimo dvasia, ne. Dvasios, bangos,
Megabitas per sekundę. Nežinau, čia kažkoks sąmokslas. Pas mus Lenkus tai zebras vadinasi, nu. Bet va tas tai. Jis gyvas. Ne visiems šiandien pavyko užduotis. Tęsime. Antra užduotis. Reikia surasti gyvą žmogų. Pažiūrėsime, ką mūsų ekstrasensai sugeba. Iš tikrųjų. Gerai, žiūrime. Ieškau berniuko. Berniuk. Nėra čia irgi berniuko? Alio, berniuk? Nu, Kur esi, berniuk? aš antrą aukštą, bernų tūlikė. A gerai, ateinu. Nu, davai. Ateinu. Nu ką aš jums galiu pasakyti? Vardenis buvo diskvalifikuotas, o tos dvi mergaitės liko. Ateik, berniuk. Ne. Ateik! Radau berniuką. Radau. Čia jaučiu dvasias, daug dvasių negirų. Kažkur čia dvasia. Niekaip nerandu čia įėjimo, čia gali būti. Berniukas užbetonuotas, berniukas mirs, berniukas. Mane čia daug dvasių, dusina, negaliu, aš nenoriu. Kas čia per? Aš nesuprantu, Dieve, koks tas žodis, tas žodis, va su to žodžiu aš nesutinku. Ne? Koks tai telefonas? Iš viso, tu žinai, kur aš gyvenu? Koks tai telefonas? Jokio aš telefoną neturiu. Ką aš įsigalvoju, ką? Nu, bais. Netap, išpalauk. Tiesiog baikit nusišnekėti, gerai? Viskas, išeinu. Nežinau. Mano mėtymas neleidžia man surasti jokių piktų dvasių, nieko nesuprantu. Net šiek tiek piktų dvasių, ką čia būtų ne. Mane čia drasko dvasios, neleidžia man kvėpuoti čia. Čia buvo kankinami vaikai. Visas šis pastatas turi piktų dvasių, kur čia kankinami vaikai, trūkomi, galbūt maži padarai kankinami. Jie buvo kankinami ir negaliu aš apie tai kalbėti labai rama širdimi, bet kažkas šitoj vietoj negerai. Va, čia siena. Neskriauskit! Neskriauskit, skauda! Negaliu čia niekam. Išleiskit! Nenoriu tęsti. Taigi, po antrosios rungties Vardenis buvo diskvalifikuotas už pagalbinės priemonės, o pagrindinis prizas automobilis atiteko dviems mūsų ekstrasensėms. Kadangi jos abi laimėjo, tai automobilis bus perpjautas pusiau.
Taigi, žiūrėkite kitą ekstrasensų mūšį. Jau, čia senoji mokykla, originalūs raimai bytai, freestylai valgyklo, ant stiklo tagai, sąsiuviniuose skečai ir visa kita veikla, kurios nežino mamos tėčiai. Jau, sėskis 2, aš jau sėdosi kartu, galvoju, kad greit pateksiu sporto salės rojų, negalvoju. Kodėl negalvoju? Nemeluoju, mano fiziukas buvo cool, nes jis nešiojo ūsus kaip tikras old school, kaip tikras old school. Ateikit 2 į senosios mokyklos diskoteką, nes gros